pakeiskite reikiamą skaičių adatų iš padėties A į padėtį B. Rašto pasirinkimo rinkinėlį nustatykite per vidurį. Lėtai stumkite per rinkėlę, kol ji nepraeis visų adatų. Adatus sugrįžo į B padėtį. Dabar išstumiam kas antrą adatą į B padėtį. Nuleiskite svirteles į apačią ir pasirinkite tinkamą mezgimo taką. Įverkite siūlą į pirmą siūlą pučiatuką ir užfiksuokite. Pakeliame viršų svirteles ir šiek tiek sumažiname. Apsukam kiekvieną.